naudojant lietų sistemą, pirmo kartą aš tokią naudoju. Root art. Nes flamingo žalės nėra, tai teko improvizuoti. Įdomus tai kabliukai, labai stiprus atrodo, story. Bet sakau, tos pirmos nesučiupinėjęs aš. Čia roof art. Taip, nes roof art. Sujungimai tokie irgi rimti. Vidinis kamsva, sujungimai atskiriai. Nu, neatskiriai, kartu išlieti iš vieno. Naudoju silikoną. Čia laštakį reikalo biškį pakišti, bet normaliai viskas. Vadysim čia laštakį, iškirpsim, užlinksim. Nu ką, darba juda. Sumontavom čia lietų sistemą, laštakį. Likutę užmovėm. Išpjovėm skilaitę. Čia dėsim vamzduką ir šitą vamzdį kišim. O pats geriausias mūsų Kujevičius. Labai patogus. Ką dabar eisim, prisisuksim kaktą čia. Apsiskardysim, susidėsim lietų sistemą, laštą irgi. Ką pas mumis laiką darbinių dažų turim visokių spalvų. Turim žaliavą, jeigu pasibražę, padažom. Tada reikės sumontuoti čia vėjelintį. Ten vėjelintį, čia pasienį. Čia vėjelintis. Čia yra vabiškai išsigaubę, nes mes nieką nelyginam. Ir dar ten įdėsim pasienį. Bum, bum, tokį, kur lūžis. Ir viskas, va čia 4 metrų lietus. Sistemos latakėlis, nebus sujungimo čia. Tai va, pirmą kartą montuojam tokią lietų sistemą. Šiaip visai įspūdžiai įdomus tokie rimti kabliukai iš storo metalą. Ir nebrangi lietų sistemą šiaip palyginus. Vamžių laikikliai va tokie su saktim. Dangteliai va tokie užspaudžiami. Sujungimai va palyginus platus. Tie kabliukai, va, nu, saktis labai patogas, labai gerai užsisega. Nežinau, kas esat bandę. Čia jokia reklama, čia tik tais mano kaip meistro nuomonė. Tai va, judam toliau, šiandien pasibaigiam ir judam į kitą objektą. Ką, ta prisukta. Čia prašė užsakovas, kad padarytume nuolydį. Va čia. Čia bus leikutė, tai nuolydis yra čia ir čia, nes čia stovės kažkokia bačka. O ten reikės įkišti į lietos nubėgimą. Į čia įkišim kokį 15 cm. Ką, darbai baigti šiame objekte. Nestandartinis objektas, nieko nelyginam, plėvelės nedėjom. Visokių kampų, kampelių, iššūkių tokių įdomių, visokių. Čia toks kamsva įdomesnis. Iš trijų detalių čia atskiriai. Bet čia nėra apie ką kalbėti, apie kažkokį gražumą. Svarbiausia, ką ten su to kampu reikia daug. Ten visur, čia reikėtų kampą nusukti, ten pakišom naują sienį, ten vėjelintį, čia tas kams iš kelių detalių. Čia padarėm nuolydį
čia, nes čia bačka stovės. Galit pasižiūrėti va vėlentę, kaip atrodo. Nes niekas čia nelyginta, lyginti nereikėjo. Stogas yra nelygintas. Čia vėlent irgi uždėta. Irgi čia susivargom biškį su šiltnamiu čia iš. Vieną, dvi, čia trečią dėjom, nes iš čia reikėjo pakarpyti. Na žodžiu, buvo tokių įdomių reikalų. Važiuosim dabar čia už kelių kilometrų į kitą objektą. Rytoj ten pradėsim, gal iki švenčių pabaigsim ten. Ir tada po švenčių kitas objektas. Jau, įdomu, čia buvo objektėlis toks. Nežinau, ne kaip čia pavadinti. Nu, yra kaip yra, čia nėra daug ko kalbėti apie tokius objektus. Lietuvos sistemą pasijungė. Saktis tokios įdomios. Čia visą vandenį iš ten atvarėm iki čia. Čia padariau apie 2 cm nuolydį ir iš čia dar 2 cm kažkur. Jeigu taip ūkiškai šnekyti, galim ir apie kainas pakalbėti. Šitas objektas, ką mes turim, tai darbas kainavo apie 2000 ir medžiagos apie 2000, kažkas taip. Su viskom, su danga, su lygė, su gaminiais lankstiniais, nu čia toks, kaip sakant, kiek mes čia užtrukom, 5 darbo dienos gal. Tai va kažkas apie 4300 gal samata gavosi. Tai čia dar norėtų dabar, kad paskaičiuočiau ir kitą pusę. Bet šiandien nebeskaičiuosim, nes jau temst, nežinau, per telefoną. Telefonas kaip laik labai pašviesina, nes su iPhone'u filmuoju. Tai turim apie 4, tai dar reikia nuvažiuoti ten objektą, kol grįšim, viskas jau tamsu bus. Čia darėme elentas tokias iš vieną, kad būtų taip, prašė. Apsitvarkom, apsižiūrim, apsieškom viską, kas kaip. Jeigu bus klausimų, klauskit. Tokį vaizdelį va turim. Vietom, kur labiau stoks išlinkęs, tai va kaip čia, kaip ten matos tie sujungimai labiau, nors į sujungimą daugiau varžtų prisukinėjom. Čia va taip eina, stoks užkylį viršų irgi matos. Įgūdų sakėlę viską mato. Bet čia ne tam esmė buvo, čia išvaizdas nieks neprašė mūsų, kaip galim geriausiai padarėm. Tai va, gal tiek žinių tam kartu ir susitiksim kitam objekte. Sveikučiai draugai, ką sulaukėm malonių svečių. Tožiavo medžio bitės. Pasveikint su šventėm, su gerais metais. Tai pasižiūrėkim, ko atvežė. Čia gal svarštika pirštinės? Kvėpia dar. Čia spalvas skirtingas. Spalvos skirtingas. Čia netyčia. Nu, kas čia? Pikta gal? Medžiai. Vo! Skanumėlis. Nu, pietų kaip ir nebevažiuosim jau. Kiekvieną dieną, kiekviename žingsnį ieškokite šviesos žmonių, kurie palaiko idėją, kurie įkvėpia. Kurie veda tikslo link, tebūnėjai jūsų šventės gražių šiltos ir jaukios medžio bitės. Ačiū. Ir pažiūrim, be kas čia yra. Sausai nukai. Medžio bitės. Nu, po pietukų galėsim su kavytės suvartoti. Pažiūrim, kas čia dar. Čia? Grinderis. A čia kas nors? Ei, čia kažkas yra, kaip atsukti? O?
arba tytė, arba žolė. Tu geriau žinai, kas čia yra. Čia aišku bus irgi galvo tytė. Nesprantu, kaip atsuk. Oiktų. Čia kažkokia rimtesnė juoda. Parodykite. Nu ką. Ačiū medžių bitam. Bendrausim toliau.